Labas vakaras. Kaip visada, man iš jūsų reikia jūsų pliusiuko, palaikymo. Kaip visada. Ir mes važiuojam. Mes važiuojam. Ok. Gut, likti viskas ok. Labai gerai. Super. Šiandien, taip, labas visiems, nesisveikinsiu. Jūs smagu, kad sveikinatės. Tikiuosi, šis vakaras bus vėl naudingas jums, prasmingas, todėl važiuojam iš karto. Pas mus šiandien trečiadienis santykiai. Santykiai, ta tema, žinot, kuri niekada nesibaigs. Ir norėčiau iš tikrųjų pradėti nuo tokio patarimo. Patarimo nuo... Manau, galbūt matėt mano live streamą apie LNK laidą. Ir aš ją pasakiau, kad žmogus, kuris nueina ir pabando kažką padaryti ir jam ten nepadaro, ko jis tikėjasi, ir jis jau nusivėlė, ir čia neįmanoma, ir čia taip sudėtinga. Aš sakau, kad tada nereikia daryti iš jūsų jokio verslo, eikai dirbti samdomą darbą, kaip ir ta ir darė ta mergina, Airija ar kažkur čia iš tos laidos. Nu, jį dirbo samdomą darbą, kuri gavo stabilų atlyginimą, nes nepaėgi sukurti savo verslą, nes kaip žiūri į versą, kaip jis vyksta, atrodo viskas lengva. Bet kaip tu pradedi jį daryti, atsidaro viskas nesunku, bet kitaip. Kitaip. Taigi ir, kai nustatysiu laiką, ir tas pats su santykiais, draugai. Jeigu iš kart sakau, čia nežinau, gal užsirašykit, sutarokit ant piršto, kai grumosite, kad aš kada savo antrai pusėj. Bet jeigu jūs nepasiruošę dirbt, būtent dirbt, stengtis tie santykių, neverta jų pradėti. Nu, bus 5 kart skirybos, bus viskas kaip pas visus. Todėl, kad tai yra, nu, darbas. Nu, man taip nepatinka sakyti darbas, bet aš supaprastinu, kad būtų aišku, kad tai iš tikrųjų taip reikalauja pastangų. Kodėl? Nu, žiūrėkite, ko gyveni paprasčiau, tuo mažiau pastangų, reikia tam gyvenimu gyventi paprastai. Jeigu tu nori gyventi, tarkim, vienas, vienam gyventi lengviau. Nes tu gali visus pasiūst pavilnių, gali pasirinkti su ko būti, draugauti ir gyveni, nereikia neprikodelinti. Tai yra lengviau. Bet nesijauti galbūt net toks laimingas, kaip turėdamas antrą pusę arba didelę šeimą. Bet dabar turėdamas antrą pusę, ar sunkiau? Sunkiau. Bet ta kompensacija, suprantam. Tai tas pats ir versle, ir su jūsų kūnu, eiti į sporto salę yra sunkiau negu neįti. Nu, faktas. Bet ar geriau? Geriau eiti į sporto salę. Tai va čia yra pirminis dalykas, nes nu, aš kodėl kartuoju tos pačius dalykus, nes nesupratė, nesuvokė, nepersismilikė tom pagrindiniais, to pagrindu, pamatu, ta vat, būtent tais svarbiausiais kriterijais, suvokimu to tokio. Nu, nėra prasmės, kaip motyvuoti vyrą, kaip motyvuoti moterį, kaip ugdyti vaikus. Suprantat, tas netenka prasmės, nes mes nepasiruošę dirbti, mes nepasiruošę stengtis, nes mes nepasiruošę progresuoti. Ir todėl tai, ką aš matau, kas vyksta, ir tai greitai, atleiskit žodį, išsibesdės visi tie mokymai, nes nu, tiesiog nu, didžiulis rautas, ne, tų žinių, tai... Visi ieško to trumpo, greito sprendimo. Kaip pamotyvuoti vyrą, kad nupirtų kalinius? Nu, tai aišku, kad yra tam kontekste, kaip pamotyvuoti, kaip elgtis, kad jisai būtų motyvuotas ir norėtų tai padaryti, kaip pavyzdys. Yra, bet taigi čia, nu, čia net nesimato, ne? Gyvenimo jūsų eigoje santykių, ten 50 metų santykių, ne? Tai net nesimato to poilgio, tiesiog tai yra man tiek. Bet visi ieško, suprantat? Visi ieško būtent to sprendimo. Taip pat kaip ir kaltinimai, tai kaip pat ir pasidžiaugti greitai, alkoholis, narkotikai, taip pat ir pakaltinti ką nors dėl savo gyvenimo, bet jūs turite mokintis suprasti gilį tai. Kai tu supranti, kaip tai vyksta, tada tu gali tai valdyti. Tada tu nėra streso. Supranta, tada tas tavo antros pusės klaidus nėra klaidus. Tada tau nėra, kad nėra normalių vyrų arba nėra normalių moterų. Tau tada nėra, kad tokie žmonės blogi ir kaip suras antrą pusę. Nėra to. Suprantat? Komandą užblokuokite.
Todėl, kad nu, tai svarbu suvokti. Nes kitaip niekur nenueisim. Jeigu tai būtų padėtų, tai žinot, nu, nuėjai kažką tokio atsieit. Nu, jūs bandėt tikrai skaityti knygas, skaitot galbūt, žiūrėt ne tik mane, tikiuosi, ne. Ir jūs matot, gerai patarimai, gerai patarimai, gerai. Nu, jūs padarot, lyg tai veikia, grįžtas vėl reikia. Nes gyvenimas jums duoda tūkstančius išbandymų kasdieną. Tūkstančius išbandymų. Ir tai, ką aš kalbu, negaliu aš jūsų čia išmokinti, čia laida vis tik tai kažką atsakyti klausimus arba duoti kažkokius patarimus. Tai ne metodika, bet pats principas vis tik tai turi būti labai giliai suvoktas. Todėl tikras verslininkas, žmogus, partneris yra tas, kuris aiškiai supranta, kad santykiai tai yra gyvenimas. Verslas, pažiūrėkit būtinai mano live streamą, kad tai irgi gyvenimo būdas, sakykime. Nu, santykiai aišku, gyvenimo būdas, bet iš esmės, jeigu tu vyras, jo, savo žmonai arba tėvas savo vaikams, tai yra gyvenimo būdas. Mes, aišku, ant tiek primityvus sugebu ne čia manipuliuoti. Ir aš galiu daugybę, aš kalbu apie tai, ant kiek mes, kaip kokių manipuliacijų tik neprigalvoja, pastato, įveda į rangą, kad mes vyrai tokie. Moteris tokios, jos visą laiką vėloja, niekada neturi ką apsirengti. Nu, taigi čia totalus bullshitas, čia bredas. Nes jeigu moterį reikia į darbą, ne niekada nevėloja. Prisimint, mano to tokį iš juokingą tokį pasakau per stovyklas, ar kada nors sakau, nu, moteris, pakelkit ranką, ar jūs vėluojat visą laiką? Taip, visi kelia vėloja, vyrai ten jas pažiūri. Sakau, o dabar kas iš jūsų vėloja darbą? Įdomi, ne? Tai kaip dabar yra? Moteris, jūs kreipiuosi, ne? Kaip dabar yra? Darbą jūs nevėluojat. Nes. Bet visur kitur, kur gali savo leisti. Suprant? Ir čia yra pasąmoninga manipuliacija. Ir mes net džiaugiamės atitikti tos standartus. To, kad mes esam priklausę. Ir mūsų tai pudrinas smegenys, kažkai debiliški straipsniai. Niekada nepavadinsi. Psichologo patarimai, kažkokie absoliučiai. Vat, vyrai tokie, moteris tokios. Apie tą savarankiškumą moterų. O, tai jeigu aš čia karjerai pas mane būtas ir mašina, viską, tai kam man tas vyras reikalingas? Nu, kaip pavyzdys. Nu, nereikalingas, tai nereikalingas, sėkmės. Bet vis tik tai, suprantat? Odeta rašo, kad niekada niekur nevėluoja. Puiku, tai reiškia, yra vidinė stiprybė pasipriešinti, nesipriešinus aplinkai. Bet aš kalbu statistiškai. Skuba lekia, bet suprantu, kad visos tos moteris nuostabios ir jis tikrai gali suspėti. Tai kodėl jis tai daro? Čia ezoterika, čia reikėtų laidai ezoteriniai, ne tai apie dvasingumą, bet iš esmės gauti energijos iš vyro. Gauti energijos, nu iš to, kas, nu kiek tu gali, tai čia yra taip. Reikia suprasti, kad vienas iš galimybių, tarkim, vampyrinti irgi, tai yra vat, būtent, kada pas kitą žmogų, kaip atpažinti vampyrą? Atsiprašau, pirmą kartą eterį nusičiaudė. Nemeluoja tikriausia. Kaip atpažinti tą žmogų, kuris atima iš jūsų energiją? Jūs jaučiatės prastai, jo, jūs erzina, taip toliau. Tai yra toks dalykas. Visi sako, kad tu erzinėsi. Tu pyksti, tu negali mane suprasti. Čia labai subtilu. Ir vis tik tai, pas mus šiandien laida, kaip reaguoti į sutinio klaidas. Ačiū. Į laidas. Ja? Taigi, klaidas. Ir vis tik tai, matot, neišeina pasakyti, kaip reaguoti, nes tada gausias toksai, kad mes tada turėtume į seminarą, ką man daryti, kai sutuoktinis, nu, klysta, kas yra klysta, tarkim, ten, nesielgi, kaip aš tikiuosi, nedaro, ko aš noriu. Nu, tai tu atleisk, jo, religiniai tokie, vat, kaip tik čia kažkas parašė. Kunigėlis, jo, turbūt panašus. Šio kunigėlį, man įdomu, ar tas jaunukas buvo kada bažnyčių, kad jis žino, kaip kunigėlis atrodo. Nemanau, kad buvo. Taigi, jaunukas. Jaunukiukas. Taigi, suprantate, koks principas? Mes, turėdami antrą pusę, reaguojame į ją su kažkokia ta vidinė emocija.
Ir ta emocija gali būti teigiama, mums patinka, mums smagu, mums mėla, mes norime, ir gali būti neigiama. Ir atkreipkite dėmesį, kad kartais mes net pykstam ir džiaugiamės iš tų pačių dalykų, kurios atlieka arba daro antrą pusę. Tai dabar problema kur? Kur problema? Nu, dar panalizuokit savo gyvenimą. Nu, jaunimui galbūt biškiai sunkiau, bet būna, kad jūs galite dėl to pačio dalyko būti laimingi, kada antrą pusę daro, o dėl kito būti nelaimingi. Suprantat? Mistika. Iš tikrųjų, tai ir yra, va, kodėl mano pirminis ir tas išdirbtas ir ištobulintas iš mokyklą LT, tas kursas būtent ten yra tas emocinis intelektas, bet ne iš tos pusės, kad būti kažkokiu dvasingu ir taip toliau, ar ten būti pozityviu, ne. Įvaldyti, identifikuoti savo vidinę būsiną. Tai yra aiškiai, pas mane yra sąrašas negatyvių, pozityvių emocijų, kuriuos reikia žinoti, kas jos yra. Ir kai kažkas elgesi, tai yra tik tai emocija, nesgi jūsų nemuša, neliečia, nekenkia ir taip toliau. Tiesiog daro kažką ir erzina, kas atsitiko. Noriu duoti šiandien jums tokį gilų instrumentą, iš mokykliečiai, kas praėjo mano mokymus, jie žino. Bet aš pasakysiu visiškai tokiam kitam kontekste, kaip instrumentą, kaip resursą, kodėl tai vyksta. Leisiu jūs tokį, iš tikrųjų įdomų, tokį ezoterinį, bet jisai tiesiog susiję su santykiais. Ir būtent, kaip reaguoti į jūsų sutuoktinio, ar ten draugo, ar draugės klaidas, arba kai jis daro kažką tokio, kas jums nepatinka. Žiūrėkite, kaip įdomiai. Iš esmės, žmogus atėjęs čia kam? Nu, aš radęs tik tai tokį atsakymą, stebėdamas, analizuodamas tūkstančio žmonių, daugybė žmonių, nu, norėjau tokį vakarą tą darydamas, aš matau, kad žmogus tik tai kada kažką daro nirtingai, daro tai, kas jam patinka, tai yra kūrė, dirba, verslauja, tapo, dainuoja ir taip toliau, tai, kas įveža, tada jis jaučiasi laimingas ir kaip atitikmuo pasiekia labai daug. Nu, tai ir finansinių galimybių ir visokių, visokių. Bet tada, ta žmogus, kuris bando iš visų jėgų mėgautis, tai yra tinginiauti, žiūrėti televizorių, gerti alų, neprisimti atsakomybės, kažkodėl tai jis nesijaučia laimingas. Ir tą analizę galite pradėti jūs visi pažiūrėdami. Analizuodami tos žmonės, kurie gyvena prastai, nesupykit, kas jeigu, tarkim, gyvena, ten, tarkim, dirba tokį darbą, kur uždirba galbūt ten 500 eurų, tai nėra blogai, jeigu jis laimingi, bet principas koksai, aš apie principą kalbu, bet daugumą, statistinį žmogų, jisai visur pasikančia stresas. Bet jeigu paklaus, ką tu darai, kad būtų daugiau, ką jis pasakys, o kaip tu laidoji? Ką aš galiu padaryti, manęs nevertina darbdavys, bosas su BMW važinėja, o man nemoka, ten ir taip toliau, taip toliau, bet jis nedaro pats nieko, kad būtų geriau. Ir aš kažkada irgi buvau tokiam tarpsnyje, nes mane supa tokie žmonės, kaip ir visus mūsų, jų dauguma, ir aš galvoju, rimtai, nu jie kaip ir teisūs, nu nemoka daugiau, nu faktas, jie, ot faktai šneka, bet tai faktai parodo tik vieną pusę. Ir aš pradėjau analizuoti, gali būti kitaip, ir aš pradėjau nustojau žiūrėti tos, kurie blogai gyvena, suvokiu, kad taigi, žiūrėt, turbūt tos, kurie gerai gyvena. Nu, taip gyvena, kaip jie nori gyventi. Ir žiūriu, kad jie, nu, iš esmės, aria. Nu, jie aria. Aria, dirba, daro. Bet jeigu man sakyti, davai, nearkai, sako, oi, tu ką, man būtų depresija. Suprantu. Ir aš galvoju, okei, kur tada tas, kodėl taip yra? Nu, koks principas? Pradžiu žiūrėti gamtą stebėti, ne? Į dėsnius, analizuoti visatos mūsų dėsnius. Ir taip toliau. Aš jūs davėsiu iki metodikos, kodėl su mumis mes reaguojame taip ir kodėl mes kenčiame, mes negalim atleisti, aš davėsiu jūs iki to, jūs suprasite. Šiek tiek kantrybės. Ir supratau, kad viskas sukurta čia judėti, tai yra aukti. Judėjimas tai yra gyvybė. Tas, kas guli ir ten pragulas, taip toliau, taip toliau. Ne? Tai vat judėti. Judėti, aišku, nepersitimti, bet judėti. Nu, žinot, jeigu nesportuoti, nejudėti, nevaikščioti, nu, jau ten organizmas. Tai net čia. Medis negali neaukti. Gėlė negali neaukti. Jo? Mums taip antikai vaizdu tapo norma, kad mes to net nepastebim. Bet jeigu žiūrėti visur, viskas juda, keičiasi.
kūnas, ląstelės dauginasi, vis atsinaujina ir taip toliau. Tai supranti, kad reiškia, gerai, tada ok, bet čia norma gyvenime. Medžiui nereikia progresuoti arba medituoti arba melstis medžiui, ne, jis yra idealus. Tai o ko reikia žmogui? Žmogui supratau, kad jisai tik progresuodamas kaip asmenybė, augdamas, atlikdamas ar pareigą, ar darydamas kažką, jisai laimingas. Ok, reiškia, iš esmės mes kaip ir atėjome čia kažką padaryti. Mes taip sakome, realizuoti save, jo, ten atlikti kažkokią misiją, pašaukimą, nu, vat, tokie atsakymai. Čia viskas aišku, bet aš biškį šiek tiek įvedžiau. Ir dabar tada taip, tai reiškia, jeigu mane tai padaro laimingą, ir tai yra visatos dėsningumas, ir taip sukurta mūsų visata, jinai nesukurta, kad aš sėdėčiau kažkur urve, valgėčiau supilėjusi grybą ir tada, nieko man nereikia, viskas tie, nu kokios lygos, marai, ten negali nieko, nu suprantat, nu tiesiog niekasgi nenorėtų grįžti dabar tenai. Tie visi dvaisingi, kuruoji, turtai čia, čia materialistai, kažkodėl tai nevažiuoja į kaimą gyventi, kažkodėl tai per YouTube šneka. Naudoja elektrą, šildymą, vandenį, karštą, šaltą, automobilius, troleibusius, mobilius, telefonus, viską naudoja. Ir veidmainiauja. Bjauriai veidmainiauja. Kad čia viskas, man nieko nereikia. Čia nereikia. Bet skraido, skaito paskaitas, bet ne, man čia nieko nereikia. Čia fu. Aišku, tai ateina tie visi, tie, kurie buvo ten, kurie kaltina visą pasaulį dėl savo neveiksmumo ir jie džiaugiasi. O, guru net apie tai šneka. Galiu vėl nieko nedaryti, kentėti toliau ir kenčia. Faktas. Negali pasirūpinti savo šeimą. Sukurti šviesią ateitį savo vaikams. Bet jie, aišku, įprasmina savo gyvenimą, kaltina be kitus. Ir jeigu man, kaip žmogui, kiekvienam iš jūsų progresas asmeninis, tavo realizacija yra gyvenimo prasmė, reiškia, žiūrėkit, kaip įdomiai. Gamtoje viskas sukurta idealiai. Medis, toks medis, koks jis turi augti, jis auga gamtoje, jam nei šalta, nei karšta, nei sausra, nes jis ten susiformavo, jis yra idealiai toje aplinkoje. Ten vėjelis pučia, čia lietutis lyja, čia upelis teka, ne, čia pavėsis, čia saulė. Pastebėjot, gamtoje viskas va taip. Žmogui tik tai duota tokia laisvė, kad jis gali pasirinkti, kur nori gyventi, ką nori daryti, kom nori būti, iš esmės. Jo, bet jisai tai tą gauna galimybę tam, kad atras save, supras, kam jisai čia atėjęs, pasirinkti. Pasirink savo kelią misiją, ne? Ir reiškia, man reikia judėti. Ir reiškia, viskas dabar nukreipta į mane, kad padėti man aukti. Suprantat? Prie ko aš vedu? Pabandykit tu išjausti. Reiškia, kaip medžiui, eglutė, miške. Viskas, kas miške, sukurta jai ten idealiai aukti. Nu, pasakyk, kad ne taip. Nu, kažkas sakys, o jos ir už jūs, abu nuo tos ra. Taip turėlame žmonės. Aš galiu judėti. Aš taip pat niekada nesakiau, kad apie verslą ginu Lietuvoje. Aš neginu nieko. Aš pasakau konkretų, realų faktus, dėl ko įvyksta problemos. Aš tikrai žinau geresnių šalių verslą ir žinau blogesnių šalių verslą. Bet mane tu neklausi. Neklausi kitų dalykų. Todėl eglutė idealu. Ja? Meškai miške ten, kur jinai ja? Gimė, jai idealu ten gyventi. Triušiui, ne, vilkui, nu aišku, ten viens kitą valgo, ten taip toliau, bet principas, idealu, realiu, at buvau Prancūzijoje, tokie yra kanjonai, didžiausiai Europoje, nu nerealiai tiesiog, labai taip gražu pakyli virš kalnų ir 6, 10, 12 realių, tu didžiausių skraido ir kiekvienas pasiskirstęs, reiškia savo ir jie nieko nedaro, jie tiesiog skraido, vat, nieko nedaro, nejudina sparnų, tiesiog reginys nerealus. Ir jisai, tas realis, jisai ten ir yra, jis ten idealiai tinka. Ir vėjas, ir saulė, ir tas triušiukas, kuris pavalgys, susigaus, pamaitins savo ten reliukus, ne, sakykime, tai viskas idealiai jam sukurta. Reiškia, viskas, kas dabar aplink mane vyksta, idealiai sukurta man aukti. Būti savimi. Idealiai. Ir kai aš pakeičiau tokį mąstyseną, aš pradėjau žiūrėti va taip, kad va tas žmogus ten, nu, ali ten įžeidė. Ok, nekalties, kad aš vertas to. Aš pradėjau žiūrėti reakciją savo. Nu, tarkim, žmona nepadarė pusryčių. O, dieve, mano mane, jo. Bet tik mano tik reakcija. Tik tai. Pagalvokit, dabar vat, konkrečiai. Kada jums konkrečiai jūsų antra pusė konkrečiai pakenkė? Nuo ko nukentėjo jūsų gyvenimas? Konkrečiai. Jums asmeniškai, ne jūsų ego,
Ne jūsų ten mąstymui, ne jūsų nuostatom, ne jūsų lūkesčiams, konkrečiai jums. Sulaužė pirštą, įspyrė užpakalį. Konkrečiai jums jūs nerasit. Nu, raskit. Čia kažkas mačiau rašiau išdavystę. Jums konkrečiai nepakenkė. Tiesiog jūs tikėjotės, kad žmogus neturėtų nieko išduoti. Nu, suprantat. Bet jums niekas nieko niekada nepadarė blogo. Suprantat? Čia aš kalbu su tai žmonėm, kurie sugeba prisiimti totalę atsakomybę už savo gyvenimą. Jeigu aš palikau neprakintą dviratį ir jį pavogė, tai man padarė blogai, ar aš leido padaryti? Taip galima paranojinti, Dieve mano, aš girdžiu visokių tų atsakymų, ne? Oi, tai man dabar, tai aš dabar turiu. Palaukit, konkrečiai. Ne, aš ku dabar tik apie santykius kalbu. Tai dabar, iš kur? Iš kur? Iš kur? Pas mus kyla tokia nepykanta antrai pusiai. Mes negalim atleisti, negalim būti, draugauti, priimti. Prisiminant 3 metų senumo įvykius, kas mums yra? Modas parašė, sumušė vyras. Nu, tai čia akivaizdu, modas, kad tai būna. Aš neimu šitos temas. Bet manau, kad iš čia esančių žmonių 130, nemanau, kad yra tokių, kur sumušė vyras arba vyras, kuris modesta, pavyzdžiui, modesta tave ar sumušęs tavo moteris. Suprantat? Suprantat kokius dalykas? Tai kas mum yra su galva? Kas su mumis atsitiko, kokie mes tapom šikniai, kad mums realiai nieko blogo nedaro, dabar aš net nedariau kitą pusę, o ką padarė dėl jūsų gero? Taip realiai, išsivalykit protą. Vien, kiekvieną dieną. Jūs skamina, ką veikiai, ką darai, valgysi, o tu kaip gerai, apaim tave, apaveš tave, o kaip ką, šneka. Kiekvieną dieną daro dėl jūsų gerai. Taigi dabar aš konstatavau faktą. Nu, parašykite, aš neteisius. Nu, aš klystu, jūsų čia 130. Nu, pasakykite, kad aš neteisius. Kad taip nėra. Taip, žinau. Čia nepasakysi. Nustok, jausis blogai, nemyli, negerbi, gėlių nedavinuoji, bet aš kalbu apie faktą. Nepadarė nieko blogo. Įskyrus, nu, va, ten, kopar, sumušė vyras, ir taip toliau. Suprantat? Principas. Tai vat kas yra? Dabar žiūrėkite, kai aš konstatuoju tokį faktą, kas lieka tada pas jūs? Tik emocija, vidinė emocija. Jūsų vidinė energetika. Ta energija, kuri vat yra tas neapykanta, liūdesys, depresija, kurios jūs negalite identifikuoti dėl ko, ir jūs ką darot per savo žironus, žiūrit, o. Suprantat? Jūs turite išlėti tą energiją. Vienat, jūs turite... Suprantat, koks principas? Dabar klausimas, ką daryti? Ką daryti? Dirbti su savo emocijom. Dirbti su savo vidinė energetika. Nes jeigu jūs busit nu, pozityvę, tiesiog, nu, tai čia tas, sakykime, pozityvę, tai aš nelaikau, kad tu esi pozityvė, kai tu neturi viduje negatyvo. Tai ne pozityvė, tai neturėjimas negatyvo. Man tas yra labai keista, kai kiti mano, oi, pozityvistai. Ne, pozityvistas tas, kuris siunčia visam pasauliu meilį ir šviesą. Ir, nu, kaip sakant, jo, dar paskui galvoju, aš galiu irgi ką nors pasiųsti. Eik, padaryk realiai ką nors. Siuntėjas. Nu, mistika man tokia, kad žmonės tokiais dalykais, nu... Todėl, jūs suprantat, kas, kaip reikia reaguoti? Kaip reaguoti? Ir todėl mes turime identifikuoti. Kodėl aš pirmą mėnesį iš mokyklos kursą, komandą įdėkite iš mokyklos kursą, gal kažkas dar nebuvo, nepraėjo jo. Aš mokinu būtent valytis nuo tų negatyvių, tai yra nuo tos reakcijos ir tos įvykius. Dabar žiūrėkit, prieina prie kokio įdomaus dalyko. Norit, pasakysiu, ir jūs eisite dabar pabučiuos savo antrą pusę, jeigu dar to nepadarėt. Jeigu aš atėjau čia progresuoti ir viskas pasaulyje nukreipta į mane tam, kad man padėti aukti, kai vaizdu, aš galiu kiekvienam iš jūsų įrodyti, kad jūs prie kiekvieno savo įvykius ir kai įvykių nėra, jūs dar neteaugat. Va tas sėdėjimas prie televizorių, žiūrėjimas serialų, grįžti į darbą, nekest, pasislėpti iš kompo, ten su vienu pirštu kažką dirbti, tai va čia yra, čia nemelė savo didžiulė. Tai reiškia, žiūrėkite, valymasis nuo negatyvių emocijų, tai irgi taip pat asmeninis progresas, tai yra kilt į viršų. Ir dabar pagalvokite dabar, kam
tada duota jums antra pusė, kuri jumise sukelia tas negatyvias emocijus mus. Na ir ten, aišku, ir valstybė, ir valdžia, ir politikai, nu ką jūs nekenčiat, bet aš kalbu dabar antrą pusę. Kam jinai duota, jeigu jinai jumise sukelia? Kam? Nu, kam duota versle krizė? Tam, kad jūs perliūtumėt ją ir kitas versas, nu, sekantis etapas verslo būtų jau geresnis. Kam duota konkurencija? Būt geresniu, ne? Jeigu jūs judate į priekį. Taigi, kam duota antrą pusę, kuri sukelia jumise negatyvias emocijas? Visiškai teisinga, Inga, kad auktum, tobulėtum. Dabar klausimas, kaip? Kaip čia dabar? Tai aš ką, pykstu ir tobulėju? Ne, vat būtent, kad artimi žmonės, dar kaupia šeimą, duoti mums iškelti į paviršių tas mūsų tamsiasias ydas, visokios negatyvus, kurių mes susitimais negalim iškelti. Nu, pasakys kažkoks svetimas žmogus, tu durnius, tai eik šikti. O kai artimas, kodėl tu taip sakai, tai ką tu manęs nemyli? Mus kabina tai. Mes identifikuojame ir mes galim nuo to išsivalyti. Tai yra tapti laisvesni, tapti pozityvesni. Nėra tikslas būti pozityviu, yra tikslas būti švariu. Ir tada ta žmogus, žiūrėkit, koks vyksta stebuklas, jo mūsų neberzina. Mes nepastebėm to, kas mūsų bėsino, arzino, kenkia, taip manome mes. Suprantat? Nes viskas yra pas mūsų viduje. Ir nėra blogų žmonių. Žmonės yra įvairūs, jie daro įvairias klaidas, jie dažniausiai nesilgia, kaip mes tikimės ir mes norim. Jie nepateisina mūsų lūkesčių, bet tai nepadaro jos blogais. Nepadaro. Bet mūsų reakcija greuna santykius, greuna mus. Mes per tą negatyvą nematom realybės. Todėl nuo šios dienos pasistengti daryti taip. Aš duodu labai rimtą instrumentą, kuris gali išgelbėti galbūt jūsų santoką arba padėti pakilti kitą lygį. Dabar, kai jūs išjausite kažkokią tai negatyvą, išjausite kažkokią tai va, negatyvę emociją, jūs būtinai turite pirmas dalykas ją identifikuoti. Nes nu, tai gali būti pyktis, pagieža, agresija, nemeilė, liūdesys ir taip toliau. Jūs turite identifikuoti. Ir be abejo padėkoti žmogui, kad jisai parodė, kad jūs ją turite. Pastebėjo, dažnai mes supykstam, sakom, Dieve mano, kas čia man atsidarė, ko aš toks čia, arba antra pusė, arba kažką žiūri, jis sako, kas tu čia esi, ko tu taip čia, oi, aš negalvoju, kad aš taip galiu supykti. Suprantat? Ir todėl, kad valytis reikia tam žmogui, kuris taip jaučiasi. Džiulieta rašo, 10 metų bandau nepastebėti blogų ydų, bet kiek galima. Tai dėl, kad jūs keičiat ne savę, o norit pakeisti kitą. Reikia nesusitaikyti. Reikia dirbti su savimi. Tai yra dvasinis darbas. Tai yra, suprantate, kad yra dvasinis. Nu, paaiškinsiu kitai. Aš šiandien buvau su draugu kalbėjau ir sako, labai prasti pusę metų. Labai prasti finansiškai, sakau, o dvasiškai. Ta prasme, sakau, o kaip asmenybė, tu išaugai. Wow, proveržis nerealus. Suprantat, kai aš teisingai žodžiu klausimą, yra du dalykai. Yra tas dvasinis proveržės, asmenybė, protas, suvokimas gyvenimo ir taip toliau. Yra tas materialus. Nu, finansai, pinigai ir taip toliau. Taip pas Džiulietą irgi taip pat yra. Galbūt 10 metų, aišku, čia per ilgas tarpas, nepamatyti įdų, tai yra ką, apgauti save, kad įda, ne įda. Jeigu kiekvieną dieną geria 500 gramų šnapso, tai čia ką nepamatyti, čia realiai reikia von spirti tokį vyrą, Džiulietą. Suprantat? Čia nereikia nieko dirbti su savimi, čia akivaizdu. Bet dvasinis darbas su savimi, tas nematomas, ta pagieža, paniekinimas, žeminimas, manimas, kad ten kažkas toks ir toks ir toks, tai darbas asmeninis. Nes kitaip liksit vieni, šviesus, taikus, bet niekam nereikalingi. Nes taip nėra. Šviesus ir geras ir visiems reikalingas. Eilė stovi bendrauti. Tai akivaizdus, ne, testas, jeigu žmonės sako, aš labai fainas geras, bet nieko neturiu, nieko negaliu ir niekam nereikalingas. Tai tik tai jis taip mano apie save ir jis klysta. Turi realūs rezultatai parodyti.
Todėl yra tas darbas su savimi vidinis ir yra aišku pasirinkimas teisingos komandos, teisingų žmonių. Nu tai jeigu jūsų vyras ar tai moteris ar žmona nori kito iš gyvenimo, jie turi kitus gyvenimo tikslus, taip toliau. Jūs jokio darbo dvasinio nepadarysite, kad jis susinorėtų daryti tą, ką jūs norite. Jūs norit keliauti, jis nori namą atstatyti. Jūs norit verslą, jis nori nieko nedaryti, iš pašalpos gyventi. Aš kalbėjau dabar, kad jūs padėtumėt savo. Nes kad padėti kitam, patikėkit, tai reikia dar daugti. Kad įtakoti kitų žmonių gyvenimus. Pas mus vakar buvo laida psichologija, profesija psichologas, nu, mokytojas, guru ir taip toliau. Tai va, tai yra ohoho. A pas mus, žinu, šeimoje kas antras guru, mokytojas, mokina gyventi. Tai kad tavo pašaukimas netoks, nustok, liaukis tai daryti. Aš net kalbu ne taip rimtai, kai tėvai bando ten prisimti atsakomybę, tai irgi labai tokia subtili tema, bet jinai nu akivaizdžiai neadekvati. Tėvai pradeda mokinti vaikus, o tu pedagogas, tu treneris, ką tu darai gyvenime? Aš administratorius įmonė, tai ką tu moki, mokinti žmogų, kokia psichologinė raida pas vaiką, kaip jis vystosi, iš kur tu gali žinoti, o jie mokina, o taip išaugo sužaloti žmonės. Todėl gerai, kad mokykla yra, o čia jos pliusas, kad ten vis tik tai sistem yra pliuso mokykloje, kad ten vis tik tai kurie supranta, kaip mokinti ir toliau. Jūs įsivaizduokite dabar visas mokyklas uždarytų, ką tėvai išmokintų. Kiti tėvai neturi kantrybės net abecelę išmokinti, skaityti knygų nesugeba nupirkti. Aleluja, kad yra mokykla ar institutai, suprantat, yra gerai. Nes daugybė žmonių, jūs tai gerai adekvatus, tai jums tai atrodo tai taip, galite pakritikuoti. Bet yra milijardai žmonių, kurie jie ten vaikus į laukus eik dirbti, rink bulvių ir viskas, jie neįdomu, ko tu nori. Prant, jeigu ką diržas, prantat, čia todėl labai būkit, suprantat, reikia suprasti aiškiai. Aš, pavyzdžiui, neatsakau, aš pavyzdžiui, nelaikau save, kad aš turiu teisę mokinti vaikus. Ne, aš labai daug ką suprantu, aš žinau, kaip kur metodika, pas man yra tas talentas, bet aš nelaikau, kad aš galiu, aš manau, kad turi būti ypatingi žmonės. Ypatingumų ne tame, kad jie ten unikalus, bet supranta, suaugusius, paauglius, jaunimo, tai be problemų. Bet, nu, bet vaiką 3-2 metų, tai supranta. O tėvai, kurie gyvenime nieko nepasiekia, nepykit. Jo? Kažkas gal irgi, nu, linki gero, bet, nu, linkėjimas gero ir reali pagalba, tai yra du skirtingi dalykai. Klausimas, ką daryti? Ieškoti atitinkamų žmonių. Patikėti savo vaikus. Nu, kas iš tikrųjų taip susiformavo mūsų pasaulyje. Susiformavo mokyklos, treniruotės, treneriai, ačiū Dievui. Nu, matyt, kitaip negali susiformuoti. Čia ne kažkas sugalvojo, kad tai bus. Gyvenimas, tokia evoliucija įvyko, kad reikia to. Nes mes matome, kad nu, mes evoliucionuojam augo greičiau, o greičiai didėja. Ir vaikam nauja karta ateina vis greitesnė už praeitą. Ir todėl gaunasi, kad reikia tų žmonių, kurie moka tai daryti. Todėl, taip, pažiūrėsiu, draugai, kokiu komentaru turit. Taip. Kaip čia man... A, va, gerai. Daug atsirado savimeilių, Diana rašo. Nu, čia vėlgi plati tema, mūsų tokia dabar civilizacija, kad vyrui nereikia mamutų medžioti, o moteris nori būtinai būti savarankiška. Nu, jinai sako, kad nenori, bet kai pažiūri, ką jis daro, tai nori. Nes namėjau įsidėti ją ir taip užpudulinės smegenis moteriams, kad namėjau, jeigu nesidė, tai namų tvarkytoje, ar ten šį namų šeimininkė, čia jau kaip ojojoj, kaip čia gėda. Idiotizmas, totalus idiotizmas. Išvis, bredas, absoliutus bredas. Na, aišku, dar kokią supermamas pažiūrėt, tai aišku, gal ir nenorit namės įdėti. Taip. Nu, čia taip, taip, taip. Kas dar? A, va, dabar. Šarūnas rašo. Tik blogi, tiek geri prisiminimai visą laiką išlieka, jų pamiršti neįmanoma. Gali juos tuo momentu pamiršti, kai tavo mintys visai kitais dalykais užimti. Šarūnai, čia yra toks dalykas. Pasakysiu, kodėl tai vyksta. Visiems atsakysiu. Kodėl mes prisiminam tam tikrus žmonės? Pažiūrėkite, tarkim, jūs gyvenime, nu, praėjo per jūsų gyvenimą, tarkim, daugybė žmonių. Ir antrų pusių turėjot ne vieną, ir draugų, ir priešų visko. Bet prisimina tam tikrus.
kažkodėl. Nu, tarkim, 10 tūkstančių žmonių praėjo pro jūsų gyvenimą, bet jūs prisiminate tik keletą. Kokį ten draugą, kokį nors kaimyną, kokį nors ten tokį, ten antrą pusę, moterį ar vyrą. Keletą. Kodėl? Kodėl kitų neprisimenu? Ar su kitais buvo puikus santykiai? Ne, bet jų neprisimenat. Ar su kitais nebuvo kažkas ten meilės ir labai patiko? Buvo, bet neprisimenat. Nėra statistikos tokios, kad prisimenu tik tą, kur buvo didžiausia meilė. Ne. Tai žmonės, kurie didesni už jūs ir jums suteikia energijos. Viskas. Viskas. Simple. Tiesiog tai yra taip yra. Ir mes visada prisimenam. Pažiūrėkite, apie ką mes galvojam ir svajojam. Ar mes svajojam apie gyvenimą tvarte ir turėti vyrą bomžą? Ne. Bet mes galvom, o, Brad Pittas, Angelina Jolie, nu kaip pavyzdys, ne? Kodėl? Didesni žmonės, daugiau energijos, mes norim taip. Viskas, simple, paprasta. Šarūnai, pradės savo kaip asmenybė ir tu dėkok, tarp kitko, kiekvieną prisiminimą apie tą žmogų, tu dėkok. Sakyk, ačiū, kad priminė, kad man yra kur augti. Ir kai tu tik išauksi, tavo potencialas padidės, tai suprasi, o kaip aš galėjau ten? Nesakau, kad blogai galvoju, bet principas. Op. Yra kitas metodas, nu, susiras kitą žmogų, jo, tai irgi taip pat pamiršti, nu, bet principinis dalykas energetinė mainai. Taip. Nu, Jurgita sako, kirminą išmest, nieko, gyvenkit su kirminu. Gerai, dar pasakysiu tokią dalyką. Žmogus atrodo, kad reikia nueiti, patirti nušvitimą, pamedituoti, nuvažiuoti į Indiją, pagyventi oloj, pavalgyti ryžius ir jisai grįž nušvitęs pozityvus ir niekada jam pas jį neiškils tam, agresijos, pykčio, tai negatyvių emocijų, jausmų. Bet iš kur ne taip. Ir mane dažnai, kadangi aš duodu metodikas, kaip valytis nuo negatyvių minčių, ne, viso to šai įsivalyti iš savęs. Ir sako, kodėl man tuo, tarkim, ten baimė, arba ten kokia panieka, arba va, tas kirminas kažkas geriaužia jau pusę metų, nors aš dirbu pagal tavo metodiką. Nu, sakau, galimas variantas, draugai, dabar visiems klausimas, kaip tas klausimas vadinasi, kada, į kurį nereikia atsakymą, pamiršau. Retorinis klausimas. Galimas dalykas, kad pas jūs pagėžos yra 200 gramų, pykčio kilogramas, o neapykantos 2 kilogramai. Galimas. Ir jums reikės daugiau laiko išvalyti to, ko daugiau turite. Taip. Nu, tai kirminas didelis. Ten smauglys. Pitonas, suprantat, anakonda. Nu ir jūs traukit. Ja. Ištrauksit, paleisit ir viskas. Visi, viskas. Pagaunat idėją, ne, manau. Gerai, mes čia turim dar 10 minučių. Taip. Inga rašo. Už tai man draugas ir sako, nu kaip tu tiek šiai tik iškinti su manimi, jeigu aš daug, daug blogo padariau. Aš jums sakau, kad didelis tau ačiū už tai, nes tik per tai aš tave augu ir tobulėjau. Super, taip, taip, būtent. Bet sakau, moteris, jūs mokat temti viską ant savęs, būkit atsargus tame, kad ne per daug. Nu žinot, guli bezdėlininkas, ar kai čia sakai, tinginys, lodaris, ne. Nieko nedaro, neuždirba, nepadeda, nu bet nieko, žinai, čia, žinai, aš dirbu su savimi. Būkit budrius. Nesakau, kad dabar ieškoti, žinot, su baltu Mercedesu princo. Nes tai nepadės, patikėkit. Mercedesas surudys, princas pasens. Yra toks anekdotas geras. Ten draugė susitinka ir sako, kaip tau gyvenimas, kaip, sako, vedybos. Oi, sako. Pirmus, sako, 2 metus buvo kaip rojus, kaip oazė, sako. Oazė, sako, palmės, vaisiai, žinai, ten viskas, sako, gražu. Kaip pasako, sako, Šeherizados pasako. Nu, sako, kaip ta, dabar po 5 metų, sako, nu ką, likau su ką su kupranugariu. Tai va, tai žinot, reikia žiūrėti, ar ta žmogus šalia tobulėja, ar tikslai atitinka jo, ar jis auga. Nes mes vis tiek susieti, mes susirišam ir kai jūs auga, tobulėjat, prasideda automatinis blokavimas, tempimas žemyn, jūs tempiat tai aukštyn, prasideda konfliktai, prasideda skirtis pomėgį taip toliau, o nu, teks palikti, todėl dideli žmonės daugybę kartų buvo vedę ir įsiskyrę, jo, ne dėl to, kad jie tobulėja, dėl to, kad jie nesustoja eiti, pažiūrėkite, Elonas Maskas, jo, ten, yra aišku tokių kaip Bilas Geitsas arba Voronas Buffetas ar kažkaip jo, bet yra daugybė žmonių, daugybė, kurie, nu, pat 3-4 kartus, tai jūs suprantat, kad jie ne dėl to, kad jie pasikėlė. O dėl to, kad nu, iš tikrųjų judėjo prie... yra ir moterų žemių, taip po 4 kartus 5 turėjo vyrų. Tiesiog jie judėjo labai stipriai ir greitai viršui, priekį. Kiti žmonės nespėjo, pas jos buvo kiti tikslai. Nu ir žmonės įsiskiria ir nieko to nepadarys. Nereikia prisirišti prie to kūno, nes aš manau svarbiausia siela. Nes kūnas, nu,
Nu, Šarūnas klausė, Evgenijau, tu asmeniškai pats pameni, kas buvo blogo, kas gero, nesvarbu su kuom ir kaip. Nu, aš manau, aš matyt gerai pradirbęs Šarūnai visą tai. Ir aš dabar bandau išgaudyti, kad kažkam gal net leidęs. Aš nu, labai daug dirbau su to. Ja, labai daug darbo idėjų tai, va, tai tą būtent tokį neužsidaryti, bet perėjusi visus tuos dalykus, kodėl tai įvyko, ką aš galėjau padaryti, atleisti, padėkoti, priimti, sumelinti. Ne tai, kad, o, dėkoju visiems, kas manęs kariaudė. Nepadės, draugai. Reikia savo, ko mokino. Aš tą mokinu iš mokyklos kurse. Va tam, aš mokinu, kaip suvokti, kas tai buvo per pamoka. Išdavystė, bankrotas. Kokių savybių išmokino. Jūs suprantat, kad jeigu jūs nesuprasite, kokių savybių dėka tos problemos jūs įgavot, jūs negalėsite nieko sutvarkyti. Aš jums garantuoju, aš atsakau, aš žinau. Negalėsit. Viskas, kas vyksta su mumis, tam, kad mus išmokint. Ne taip, išmokino mane. Konkrečių, kokių savybių, kokių sugebėjimų mes įgavom, talentų, konkrečiai reikia suvokti. Tada situacija pasileidžia. O taip, viskas, tu nebegalvoji. Tai yra įsisąmonimo metodika. Ir dabar ieško Šarūną iš tikrųjų dar. Turim, mačiame, 10 minučių. Na, galbūt aš, jeigu taip rašiau, taip jau visai labai pritem, tai kažkokį tokį gal kokių praleistų progų, gal biškį gailiuosiu šiek tiek. Kad buvo kažkokie tokie momentai, kad buvo galėjau su to tęs bendravimą, galbūt ne žmonės tai kažkur tai išėjo pataikė. Galbūt nu, kažkaip galvo tokio dalyko, taip kad ten gaila, pykta, ne, to nėra, visiškai. Ir dažniausiai aš moku kažkaip taip pas mane taip suformuota, kadangi nežinau, kiek tūkstančių žmonių praėjo pro mano gyvenimą, aš praktiškai neprisimenu nei veidų, nei vardų. Pas mane kažkaip taip pradirbta, matyti, kad neužsikrauti. Ir aš tiesiog, nu, neišsitrina tie žmonės. Ir būna dažnai, aišku, kad sutinka, labas, kažką, nepažįsti, nepažįsti, neprisimenu. Tiesiog taip kažkaip. Bet sakau, va, tai jeigu taip giliai galvoju, lengva gyventi, žinokit, taip. Patikėkit, aš jums visiems rekomenduoju, praeikit mano kursą, tikrai lengviau gyventi. Giedrė klausia, ką daryti, jeigu judėti toliau, trukdo skaudį patirtys, buvusi vaikystėje. Žinot, nu, yra ką daryti. Eikit pas psichologus, psichiatrus, ateikit tam pas mane, kažkur dar, darykit viską. Bet visada dažnai noriu pasakyti taip, jeigu Giedrė, jums ten 30, 40 ar 50 metų, nu gana tą vaikystę gyventi. Paleiskit viskas, to nebėra, tas myrė, jo to neegzistuoja. Tai niekaip neatsilipė, niekaip neįtakoja, to nėra, neguli šalia jūs. Jūs esat dabar, vat, nauja kiekvieną dieną, rytoj atsikeliat, jūs nauja, nieko nėra. Viskas. Kaip jūs pragyvensit dieną, spręsit jums iš šito, kai keliat koją iš lovos. Vat koją keliat ir kol nepadėjo ten parkėto ar ten grindų, jūs sakot, šiandien bus pozityvi diena, aš tai valdysiu. O tada judėsit į priekį. Laimonas sako, kaip supras, kad panelė radai ta, kuri tau skirta ir jos reikėtų stengtis, ugdyti ir taip toliau. Nereikia stengtis, norisi stengtis. Laimonai, nemelok savo. Kai rasi, suprasi, sakysi, va, dėl šitos aš galiu viską padaryti. Dėl šitos, ai, nu žinai, gėlės pigesnis, gal skirysim kur nors, tai gal susimesim. Supranti, tu norėsi 100% padaryti. Dabar, ar tau reikia dabar tokios laukti iki ten pensijos? Ne. Tu bendrauk su visais. Kodėl jūs bijot bendrauti? Nu bendraukit, nu tiesiog nemelokit. Sakykit, nu, nežinau, man smagu su tavim, bet draugauti nenori. Arba nori draugauti, bet žentys nenori. Pripažinkit, bendraukit, komunikuokit. Iš to gali išaukti. Aš žinau žmonių, kurie ten šone kaimynai buvo ten 10 metų ir paskui tik susipažino, sako, dieve mano, tu mano žmogus apsiženėjo vaikai. Nu tai žinau tokią situaciją. Sakau, kad kaip anksčiau nežinojom. Nu tai kad mes augam, keičiamės. Tai laimonai, nestatyk savo tokio statinio, tokio, vat surasiu kaip paduką, ir mano, ir viskas. Tas tavo gali būti 5 metus, o po to nuspręs, kad ne tavo. Ką darysi tada, laimonai? Sakau, santykiai, tai yra gyvenimas. Mindaugas klausia, irgi kaip ne jos pavydo, jie antrą pusę su vaikinais bendrauja ir jeigu sako, kad nepatinka, sako, kad myliu tave, bet, nu, Mindaugas sako, aš to nejaučiu. Nu, čia plati tema.
Paliekam gal kitai laidai, aš iškirpsiu, nes, nu, žinot, laikas jau baigėsi. Čia fainas, geros temos labai, žinokit. Komanda, atnukopinkit Mindaugo, Laimonas uždavė klausimą. O dietos galima. Tiesiog pasižiūrėkite, kur klausimai atitinka formatą šios laidos ir mes kitą trečiadienį. Gerai, nes aš šiais metais, tarp kitko šiandien jubileina, padarom kokią nors akciją. Šiandien jubileina 50 laida. Apie santykius 15, bet 50. Aš noriu 100 padaryti laidų tokį ir viskas. Žinokit, kitais metais aš net gal nebūsiu eterį, nes noriu padaryti proveržį savo gyvenime labai stipriai. Priekiu, kuo toliau to didesni iššūkiai, tai manau, nevesiu, tai imkit, ką galit, žinokit, nes bus tik tai gal mano mokymai, kurie galėsite įsigyti. Jolyt, aš pastebiu tik vedusius vyrus. Evgenijau, atsakyk. Nu, tai reikia prašyti, prašau, kad bent jau atsakyk, Jolyt. Aš čia reikėtų pažiūrėti tokį dalyką. Čia tiktų tas pasakymas toks tokį traukį. Reiškia, Jolyta, tarkim, jo yra tokia, kurie va tais tinkamas, jo tas vedės gyvenimas, vedės vyras, tai yra toksai, nu tai, įsigėjimai, kompensacija, ne, vyksta, norisi to, ko trūksta, norisi to, kas, ko norisi viduje, ne, suprantat. Jeigu aš giriu arbatą, tai jis kompensuoja mano ten tuštumą skrandyje, jo, tiesiog išgiriu, jeigu pilnas skrandys, aš neišgersiu arbatos. Tai vat vyksta kompensacija, mes ieškom kompensacijos. Ir jeigu viduje yra tuštuma, tam vedusiam vyrui ir taip toliau, vat to koncepto. Tai va čia yra esminis energetinis mainai. O psichologiniai dalykai, fiziologiniai, tai reikia pažiūrėti, kodėl. Tai kad atrodo stabilesnis, vertas patikimas, taip toliau. Jo, aš irgi girdėjau, nuo daug vyrų ir nuo daug moterių, kad tai geriau vedęs įsiskyręs, tada vertas. Nu, briedas absoliutus. Nu, tai niekaip nesusijęs su žmogaus savybėm. Tai elita, išsivalyti reikia protą. Ir viskas bus gerai. Gerai, viskas, draugai, ačiū. Iš tikrųjų, labai smagu, kad atsiūlėt klausimų. Komanda mano išrinks, įdės man ir aš trečiadienį pradėsiu nuo to. Gerai? Ačiū, kad buvot aktyvus tikrai. Smagu, smagu. Vakare matau, kad ir man gaunasi su laiku vakare pakankamai neblogai. Todėl viskas ok. Taigi, ką, ačiū ir pasimatysime toj pačioj tiemoj, ten pat, internete, feisbuke, kitą trečiadienį. Ačiū, gero vakaro ir iki. Thank you.